Kai aš važiuoju paspirtuku, man atrodo, mano kelius bėga taip pat greitai, kaip bėga laikas. Štai operos ir baleto teatras. Čia pildėsi mano svajonės. Dainavau čia, kai dar buvau mažas. Atsimenu tuos koridorius. Tik tada buvo labai daug vaikų ir jų balsų. Tai buvo dainų dainelė. Į sceną ateina nuostabus mano draugas, 5 metukų dainininkas Teodoras Lipčius iš Vilniaus Balio Dvariono 10-metės muzikos mokyklos, jo vadovė Dalia Dubietytė. Visų širdis konkurse pavergęs Teodoras padainuos lietuvių liaudės dainą Tindi Rindi Riuška. Orkestrui diriguoja Martynas Staškus. Ryškus. Žvaigždės rodo kelią į namus, bet negaliu sugrįžt laiku. Svaigo galva nuo rock'n'roll garsų. Klavišais pirštai bėga. Ach, ta dainų dainelė. Kiek jis suteikė man kažkada džiaugsmo, o ypatingai mano tėveliams, mano giminaičiams, klausytojams, nes aš tada per vieną vakarą tapau žvaigždę. Televizija turėjo vieną kanalą ir buvo televizinis konkursas pirmą kartą, tokia kaip pirma kregždutė dainų dainelė. Aš tapau laureatę ir pradėjo pildytis mano svajonės. Mano svajonė buvo būti gydytoja, bet dainų dainelė ir mokytoja, kuri mane paruošė šiam konkursui, Marija Simonaitienė, visiškai sumaišė kortas. Pirmas konkursas vyko LRT studijoj ir pirmas koncertas vyko Filharmonijos didžiojoj salėje. Kokia tai buvo man didžiulė šventė. O dar didesnė šventė ateiti šiandieną čia į operos teatrą, į sceną ir pasijusti kaip pasakoj. Dainų dainelės konkursas man yra kaip šventė. Esu dalyvavęs ir tapau laureatu 5 kartus. Ir labai būtų smagu čia sudainuoti operos ir baleto teatre dar ir 6 kartą. O aš tau linkiu čia iš viso dainuoti. Aš manau, kad tikrai stosi į muzikos akademiją, ar ne? Žinoma. Faktas. Žinoma. Ir tada praeis, nu kiek, gal kokie 2-3 metai ir galėsi savo čia dainuoti. Na, pažiūrėsim, ar būsiu operos solistas, ar būsiu pop solistas, bus matyti. Aš stebiu dainų dainelės, ne visas, ir aišku, lyginu pirmą dainų dainelę. Bet galiu pasakyti tokį vieną bene svarbiausią dalyką, kad svarbiausia yra talentas, charizma, individualybė. Gali dainuoti tada, ką nori.
nebuvo tokių popsinių kažkokių pasirodymų, nebuvo tiek šviesos, niekas nešoko ir nejudėjo, ten, nežinau, su visokiais meškiukais ir panašiai. Man labiau tada patiko. O aš svajoju apie didelės arenas, kameras ir skraidančias ir stovimas, fejerverkus, lazerius ir viską, ką galim šio laikiniam pasaulį pamatyti. Kodėl dabar tiek daug garso, pasakyk tu man? A, jūs apkurtot visi. Mes tada dainavom be mikrofonų. Ir viskas skambėjo. Nebuvo tiek visokių dalykų. Aš nesutinku. Na, aš galiu dar pasakyti, kad keičias kartas vis tiek, žmonės keičiasi ir kokybė tiesiog pasikeitė dainelės. Žinot, aš niekada nepamiršiu mūsų maestro Virgilijaus Noreikos. Jis galėjo dainuoti, nežinau kur, bet kur, bet kaip, bet jis paliesdavo širdį. Už tai, suprantat, va čia yra talonas. O kad tenais jis bus apšviestas, ar ten su kažkokiu tai kostiumu žydriu, ar mėlyu, tai čia nieko nepamiršiu. Dainelė prasidėjo čia, Lietuvos televizijoje, ir tęsiasi čia iki šiol. Pirmasis konkursas vyko šitoje studijoje, bet dabar čia viskas pasikeitė. Tikite, esi trigubio dainų dainelės laureatė, vadinasi, jau seniai dainuoji, kaip pradėjai? Labai senai. Nu, aš visą gyvenimą dainuoju. Nuo 5 metų gal. Ugnės palvės savo vanėlės, tik liepsnojas, tik liepsnojas. Vaida Genytė, dainų dainelės laureatė. Jau pavasaris ateina. Markis sniegas įmatyt, o sparnotosios upinės pačios įma suktis kilt. Sparnotosios upinės skraidys, skraidys, skraidys. Dainų dainelėj 50. Koks tai laiko tarpas? Ką tai reiškia man? Kai aš, jaunas, baigęs Klaipėdos fakultetus, atėjau dirbti į Radviliškio 5 vidurinę mokyklą, mane pasikvietė pavaduotoja ir pasakė, gal Juozai paruošk nors dainų dainelį. Ir man patiko labiausiai Vytauto Juozapaičio balso tembras. Priejau ir sakau, Vitelė. Aš jį taip vadinau ir dabar tebe vadinu jį. Nors jis jau ir davo profesorius, bet vis tiek jis man visą gyvenimą išliks Viteliu. Tai va ir sakau, Viteli, gal padainuom dainų dainelį? Nu, gal. O kokia daina? Nu, sakau, tokia labai graži daina yra, Laiškas motinai, Raudonikė daina. Tai kai pradėjome repetuoti dainų dainelį, aš jam rodytau, kaip reikia dainuoti. Vitelį, va taip reikia dainuoti jūs. Atkartuoju, sakau, visai neblogai, kaip mokinys, kaip studentas tu dainuoji. Sakau, o, tokią fermatą tu patraukiai, tokią su jėga. Ir aš jam pasakau, jeigu tu netapsi Lietuvos žvaigžde, tai sakau, aš tada sakau, kvailas, nieko nesuprantu apie dainavimą. Jeigu tu toks mokinys, mane vos nelenki tada ant scenos, tai jis manim ir patikėjo.
qualità, di qualità. Oh, bravo, figlio, bravo, bravissimo, bravo. La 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 la. Fortunatissimo per varietà, fortunatissimo per varietà. La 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 la. Dabar aš esu Mikalaus Konstantino Čiurlionio menų mokykloje. Ir dabar einu pas labai svarbų žmogų. Labą dieną. Labas, labas. Užėkit, užėkit. Aš turiu klausimą. Kaip organizuoti konkursą, kuris gyvotų net 50 metų? Žinai, bet ką organizuojant yra svarbiausia komanda. Komanda, kuriai tai yra nedarbas, kuriai tai yra malonumas. O dainų dainelė beveik taip ir vyksta, todėl kad komanda ją organizuojant yra labai didžiulė. Visų pirma, tai yra mokytojai, kurie dirba beveik kiekvienoje Lietuvos mokykloje, kurie ruošia moksleivius dainų daineliai per visą šitą laiką. Kita komandos dalis dirba tokiose institucijose kaip Švietimo ministerija, LRT, taip pat ir Nacionalinė Čiurlionio menų mokykla, kur dirba savo darbo profesionalai. Bet pirmiausia, konkursas vyksta mokykloje, paskui vyksta savivaldybėje, mieste ar rajone, paskui vyksta zoniniai, kuriuose yra jau atrenkami į Vilnių važiuoti. O kodėl tiek daug vaikų dalyvauja? Manau, todėl, kad tai yra įdomu. Šiaip iš tikrųjų tu esi teisus, nes kiekviena dainų daineliai maždaug apie 2,5 tūkstančio moksleivių dalyvauja tuose pirminiuose turuose. Na, o laureatų, jeigu įsivaizduotum, mes laureatų turbūt Vilniuje į būsimą nacionalinį stadioną, tai galėtumėm susodinti visus, kas per tuos 50 metų yra buvę dainų dainelės laureatais, nes jų yra apie 12 tūkstančių vien laureatais buvusių. Šiaip jau paėmus, iš tikrųjų, tokio konkurso kaip dainų dainelė daugiau pasaulyje niekur nėra, kuris 50 metų veiktų, jokia televizija, jokia valstybė tokio dalyko neturi ir tokio klasikinio dainavimo konkurso Lietuvoje nėra ir aš taip galvoju, kad matyt artimiausių laikų ir nebus.
Net 20 metus čia, didžiojoje salėje, Lietuvos televizijos žiūrovams tiesiogiai rodė Dainų dainelę. Aš jums turiu klausimą. Kokie prisiminimai iš tų laikų iki pat šiandienos jums išliko šiandien? Žinai, tais laikais, kaip tu sakėjai, nelabai galėdavai nueiti į parduotuvę ir nusipirkti tai, ką tu nori. Gražią suknelę, ten batelius ar kažką. Oi, kaip reikėdavo suktis, kad tu galėtum į sceną išeiti pasipuošęs. Ir visi važiuojam į Balio dvariono muzikos mokyklą. Kažkaip iš pradžių, žinai, taip tos žarnos nesiversdavo, taip jau tas jaudulys, kol važiuoji nieko. Bet kai tik ateidavom prie scenos, prie salės, daugybė žmonių, komisija, dieve, tu neįsivaizduoji, koks tas jaudulys. Dabar mes ir kviečiame į sceną vieną solisčių, Kristiną Zmailaitę. O džiaugsmas aidės, ir juokas skambės, ir dainos gyventi padės. O karys samanės krendo, suka ir nasvys. Ar džiaugsmas sukas, ar liūdėsys, su daina nesiskiriavys. Ir tas Dainų dainelės konkursas būdavo šventas reikalas. Šventas reikalas dalyvauti ir šventas reikalas buvo tapti laureatu. Tai aš tikrai linkiu šitai Dainų daineliai nesutikti neteisingų žmonių, kurie norėtų, pavyzdžiui, viską pakeisti arba viską sugriauti ir galvoti, kad jie kažką padarys naujo ir labai gero. Aš tikrai linkiu Dainų daineliai truputėlį galbūt ir keistis, bet savo pamatinius visus sprendimus arba pamatinės idėjas tikrai palikti tos, kurios užaugino ir 50 metų puoselėjo tą dainą, dainininkus ir tą visą dainavimo atmosferą. Jokios žalos negali būti. Kiekvienas konkursas, ne tik Dainų dainelė, kiekvienas konkursas atneša savo mokyklą. Vaikui tai yra mokykla. Dabar yra daug didesnis tempas. Visame kame. Tempas tame pačiame repertuare, publikos labiau mėgstama populiarioji muzika. Ta klasika kaip ir taip bando nueiti kažkelintą planą. Pavyzdžiui, mano atveju mes nepasiduodame, nes tai yra bazė dainavimo. Yra patirtis televizijoje, kaip tas viskas vyksta. Kad ir tose patalpose pabūti jau yra labai gerai. O laureatai, operos teatras ar kokia kita didelė salė, vis dėlto tai yra didelis laimėjimas. Ir apskritai, visi, kurie pasiruošia ir dalyvauja, kad ir toliau nepraeina, tai yra didelė mokykla, didelė patirtis. Aš jau skubu į pamoką mokytis groti violončele,
O televizijos kūrybinė grupė tikriausiai pirmą kartą išvažiavo į miestus ir miestelius filmuoti ne dainų dainelės dainininkų, o jų mokytojų. Gerai, dar kartą. Stipriai, stipriai, stipriai. Įsivaizduokit, kad ten pas mus užsiveda variklis pabaigoj. Kai atvykau dirbti į Visaginą, 95 metais nebuvo dainavimo specialybės. Su mano atėjimu kažkaip tai įkalbinau ir buvo įkurta dainavimo specialybė ir kaip tik tais metais buvo dainų dainelė. Aš pati labai norėjau dalyvauti. Žiauriai norėjau. Todėl, kad dainų dainelė kažkas tai švento, kažkas tai tokio kitoniško. Laukia tos dainų dainelės ir nebegali sustoti. Ir tie vaikai, kurie nebūtinai pasirinko dainininko kelią, jie, aš pasakysiu, jie vis tiek yra kitokie. Per 28 metus išauginau tikrai nemažą būrį dainininkų, kurie išsibarstė ir mokosi po visą pasaulį. Laureatų bandžiau skaičiuoti, bet tikrai iki 100. Ir galbūt net Visagine nebebus nei vienos šeimos, kuris nesudalyvavo dainų dainelėj. Ir pas mus tokia stipri visuomenė, taip laukia tos dainų dainelės. Man ir mokiniams dainų dainelės scenoje tai yra toks kaip savotiškai šventės šventimas. Todėl, kad jau visas procesas praėjo, o dabar tu išėjai į sceną, tu turi švęsti. Didžiausias ir pagrindinis darbas išrinkti gerą repertuarą, geras dainas, kad vaikam tiktų, patiktų, kad publikai patiktų, kad komisijai būtų gražu. Ir kai išrenki jau tas tikrasias, gerasias dainas, jau žinai, kad pusė darbo padaryta. Tai dainų dainelė, vėl dainų dainelė, labai greit pralekė tie 2 metai. Kai ruošiamės konkursui, tikrai įdedam visą širdį, visas jėgas. Labai stengiamės, labai norim gerai pasirodyti ir atrodo, buvo gerai. Jeigu buvo gerai, tai tikrai džiaugiamės, bet mano vienas kolegas sakydavo, juokdavosi, kad sako, žinok, kad jeigu tavo mokinys labai gerai pasirodė, tai gabus mokinys. O jeigu prašiau pasirodė, ai, tai blogas mokytojas. Tai va toks tas gyvenimas, bet vis tiek dainuoti yra gerai ir smagu.
Dainų dainelė tai labai svarbus renginys, konkursas mano gyvenime. 10 kartų esu buvusi LRT televizijoje Dainų dainelėje. Tai yra nuostabu, tai yra didžiulis, didžiulis išbandymas, didžiulis darbas, bet kokia palaima, kada vaikai gražiai dainuoja. O šiemet dar pasisekė taip, kad vaikas vienas į laureatus pakliuvo ir dainavo nacionaliniam operos ir baleto teatre. Tai buvo nuostabu. Aš galvoju, kad tai ir vaikam, ir tėvam, ir mokytojam, ir išbandymas, ir nuostabi, nuostabi šventė. Aš esu vargonininkas, chorvedys, daug metų dirbu su bažnytiniais ir pasaulietiniais chorais, mokyklose su vaikais. Dainų dainelė tikrai man yra svarbi, nes dirbdamas su vaiku matai tą testinumą, kada konkursas tęsiasi kas 2 metus. Žinai, kad jis tikrai bus, nepaleidi to vaiko ir pasibaigus konkursui jau ruošiesi kitam konkursui. Ugdai toliau jo talentą, kad jisai pastoviai dirbtų, pastoviai domėtųsi, pastoviai ugdytųsi. Būtent šio konkurso dėka Lietuvos vaikai ir jaunimas yra skatinami muzikuoti prigimtiniu savo instrumentu, balsu, skatinami pažinti protėvių kultūrą, dainuodami lietuvių liaudies dainas, susipažįsta su Europos ir pasaulio muzikinė kultūra. Vaikai ir jaunimas čia gali atlikti ir savo kūrybos dainas, kurdami apie tai, kas jiems rūpi, kas jiems yra aktualu, kas juos jaudina. Tai yra, atlikdami savo kūrybos dainas, jie papildo Lietuvos muzikinę kultūrą savo vidiniu pasauliu. Oi, kaip gera ir dainuoti prie savo panelės. Lietuvių liaudies dainų dainavimas tai yra milžiniška skrynė, iš kurios mes galime semtis tos tautos išminties. Ir jeigu jaunimas pajus tą grožį, mes kaip tauta gyvuosime toliau. Ar visi esam? Nu, mamėmi pradėsim, ar ne? Gilus kvėpavimas iš apačios pilvo, pečiai nesikelia. Vaikinam yra ir mažai užimtumo, išskyrus sportą mokykloje, būreliai dažniausiai mergaitiški, tai vaikinam nėra ir pasiūlos. Tiesiog, vat ir norėjosi tą nišą užpildyti, matom ir konkursuose dalyvaudami, kad iš tikrųjų vyrauja mergaičių ansambliai, vaikinų nėra. Galvoju, kodėl man nepadaryti vaikinų ansamblio. Ir kaip muzikos mokytojai pradėjau, kaip vyras mokytojas, su vaikinai žiūriu, atrandu gerą kalbą, gerą kontaktą ir nieko iš tikrųjų specialiai nedarau.
skambinau su keliais buvusiais ansambliečiais, pasišnekėjau, per messengerį pabendravau. Kodėl jie pas mane buvo, kodėl dainavo, kodėl nepabėgo tik atėję, pamatė tą sunkų darbą. Tai nu, visi kaip susitarė įvardijo, kad dabar, kadangi jie 30 mečiai ir tikrai turi ir savo darbus, tai sako, kaip geram darbe, 30% vadovas, 30% atlyginimas ir 30% kolektyvas. Va. Tai reiškia, tas toksai geras balansas visada buvo ir buvom kaip šeima. Ir buvo visko, ir juodų dienų, ir sunkių, ir džiaugsmingų dienų, ir šlovės akimirkų. Jeigu kalbėti apie dainų dainelės konkursą, tai mūsų iš tikrųjų toks vienas iš gal kolektyvo gyvavimo tikslų yra pasiruošimas dainų dainelėj. Aišku, vaikinus motyvuoja tas išėjimas į sceną, išėjimas į konkursinę sceną, tie etapai, atrankos, rajono, zoninio turo, dar paskiau televizija, da, aha, filmuoja, mato giminės, mato panelės, mato visą visuomenį, iš karto Instagramas, iš karto laikinimai ir panašiai, tai žinoma, kad vyram tas kelias yra svarbus, pripažinimas, nu kaip ir visiems, norisi jauniems žmonėms, bent jau tikrai manau, kad norisi būti matomiems. Prieš 34 metus su savo mažųjų žirniukių kvartetu buvom atredėję pirmą kartą į Vilnių dainų dainelę. Atvykstame į kiekvieną dainų dainelę. Kažkaip pasiseka. O ta visa pradžia prasideda čia, nuo tų mažulių pusantrų metukų, kurie ateina su pampersais, su tiutėm. Jie kalbėtigi dar nemoka, o mes jau norime, kad jie dainuotų. O kas ta dainų dainelė? Aš manau, kad tai siekiamybė. Siekiamybė tobulėti, siekiamybė eiti pirmin, naujo sužinoti, išmokti. Aišku, mokytojam tai dainų dainelė darbas, o vaikučiam tai džiaugsmas. Bet aišku, jeigu pasiseka pasiekti tą pagrindinį finalą, tai tada jau džiaugsmas visiems labai didelis. O kad tas darbas, jisai sunkus, bet man be galo mielas, gal todėl, kad aš jį dirbu gal kažkiek tai neformaliai. Aš einu per meilę vaikui, per meilę mokiniui, per meilę žmogui. Ir kai vaiką pamilsti, jį pamatai visai kitom spalvom, tada pats pradedi daugiau suprasti, ko jam reikia, kokio repertuaro reikia, kokių dainų reikia, kokios muzikos reikia. Ir gal todėl atsiranda tas toks labai glaudus, artimas ryšys su dainavę tokiam profesionaliam konkurse, kaip dainų dainelė, tada Lietuvos atlikėjai jau užaugę gali dalyvauti ir kitose projektuose, tokiose kaip Eurovizija, nes Eurovizijoje taigi galima sutikti labai, labai daug talentingų dainininkų, kuriuos užaugino būtent dainų dainelė.
Iki dabar aš atsimenu šitą Juventos progimnazijos salę. Kai mes su sese laukėm už durų pasirodymo, mes taip jaudinomės ir tai buvo 1996 metais. Ir atsimenu, mes padainavom ir komisijos nariai sako, stop mergaitės, dabar jūs padainuokit be akompanimento. Mes kaip įsigandom, galvom, kaip čia dabar mūsų, ir mes padainavom. Oi, prašom, prašom, svetelę pro šalį, maža mona dukra. Šiandien irgi dainų dainelė man yra be galo svarbi. Turiu daug mokinukų, daug solistų ir aš matau ir aš jaučiu, kad jie turi pabūti dainų dainelės scenoje, kad pajaustų, kiek jie gali, ką jie moka, kad išbandytų savo jėgas ir tiesiog joje tobulėtų. Klausia, sako, kaip reikia teisingai akomponuoti. Sakau, akomponavimas lyg tai makijažas. Išryškini gražiausias spalvas, gražiausias. Ir paslėpi, kas yra nepageidautina. Natą kokią paėmi, užtušuoji, kad nesigirdėtų, kokią prastesnę natelę. Aš neieškau namų, nes namų niekada neturėjau. Tik sėdėjau. Į svetimą dangų žiūrėjau. Po pulsuojančio žvaigždės spygliais man išdūrė akis. Tūkstančiai atlikėjų, milijardai natų. Aš pamenu, prieš tuos beveik 50 metų pirmą kartą užlipau dainų dainelės sceną kaip atlikėjas, toks mažas žvirblis. Įsivaizduoju, kokia ūgė tada aš buvau, jeigu dabar nedidelio augio. Dainavau, akomponavau ir netgi paruošiau lauretus dainininkus savo mokinius. Tai yra ir garbė, ir pasidžiavimas, ir kartu palikimas šioks toks. Ir anūkom galėsiu pasakyti savo, kad va, senelis buvo didžioje dainų dainelės scenoje. Šiaulių Juventos progimnazija, anksčiau 12-oje vidurinė, dažnai yra vadinama dainuojančia mokykla. Dainų dainelė švenčia 50-metį ne tik Lietuvoje, bet ir mūsų mokykloje. Pirmoji solistė Gintarė Skėrytė 1974 metais tapusi dainų dainelės laurete, atvėrė Juventos duris į šį konkursą. Aš tai esu tokia super veteranė dainų dainelės, nes patyriau viską, kas įmanoma. Trys fazės yra, kaip pats dainuojasi moksleivis, po to, kai būni kažkieno mama ir tavo vaikai maži dainuoja, ir po to, kai būni mokytoja ir tavo mokinys dainuoja. Tai aš jau tokia labai turtinga esu dainų dainelistė. Tai aš suprantu, kad jinai nei senėja, nei jaunėja, o tiesiog veši ir žydi. O jums dainuoja Šiaulių 12 vidurinės mokyklos ketvirtokė Aurelija Čižauskaitė. Aurelijos vadovė Loreta Stankuvienė. Aurelija Čižauskaitė, gėlės Pranui Tamošaičiui, gėlės Aurelijai. Thank you.
Kuršėnuose konkursas dainų dainelė vis tiek yra burtažodis, žinokit. Vis tiek yra burtažodis, dėl to, kad vaikai tikrai dar nebuvo nei vieno, kuris sakytų, ne, aš nenoriu. Nuskambės galbūt labai keistai, bet iš tiesų aš repertuarą renku labai egoistiškai, pasakysiu, dėl to, kad visų pirma, ta, ką vaikas dainuos, tai turi būti man pačiai labai įdomu ir gražu. Ne tik tai vaikui, bet ir man. Būtina, kad tave vertintų profesionalai. Ir tada ir yra iš tikrųjų įdomu, nes tu jais pasitiki, tais profesionalais. Tai yra toksai pasitikrinimas, ar tu dar vis trende, ar jau truputėlį iškrenti iš to. Tai aš galvoju, kad dainų dainelė tai ir labai smagu, kad ten viskas telpa. Po to vienu baldakimu, kaip viskas telpa. Ir tikrai negaliu sakyti, kad dainų dainelė yra kažkokia tai reliktas kažkoks tai užsilikęs. Nu tikrai ne, jinai man atrodo irgi keičiasi, nes jo scenoje yra visokiausio žanro atlikėjų. Ir dainuoja ir džiazą, juk aš seku ir girdžiu, dainuoja ir pop kažkokius tai kūrinius. Ir dainuojamosios poezijos ten skamba. Ir labai džiaugiuosi, kad ir klasika tenai skamba, nes labai man yra didžiulė vertybė ta klasika. Gerai, vaikai, viską stojam. Taip, antri balsiukai man čia, Radvilį, Amandą, Deimantį čia ir visi kiti gražiai. Na, jūsų atvykimas tikrai buvo labai netikėtas, nes ne kiekvieną dieną televizija užsuka į mažus miestelius. O Kybartuose tikrai labai smagu, kad rado jūsų komandą laiko atvykti, atkeliauti ir be galo džiaugiamės. Kai dalyvaudavau pati, kažkaip būdavau ramiau. O dabar, kai tenka išleisti savo vaikus į sceną, turiu pasakyti, kad labiau jaudinuosi. Kad konkurse pavyktų viskas, manau, pirmiausia, iš tikrųjų, vaike turi būti talentas ir baimės jausmo nebuvimas. Nes labai dažnai atrandi, atrodo, ir gabus vaikas, ir talentingas, ir išraiškingas. Nes kaip ir repeticijoje viskas skambėjo, ir viskas buvo gerai, ir gražu, ir išraiškinga, ir tvarkinga. O užlipus ant scenos baimė vaiką, galima sakyti, suvalgo. Ir to pasirodymo lieka tik tai pusėje arba dar mažiau. Tai vat labai svarbu, kad vaikas būtų drąsus. Be jokios abejonės talentas turi būti, kas be ko, bet labai svarbu drąsa. Iš tikrųjų, dainų dainelė tai yra ne tik tai šventė, ne tik tai džiaugsmas, bet ir nemiegotos naktys, apkalbos. Tai toks projektas, kuris išsunkia iki galo, bet finalas viską atperka. Marių Kijauską, tai galėčiau sakyti, kad atradau aš pati, nes jis, berniukas, buvo labai kuklus, labai nedrasus. Vieną kartą pamokos pasibaigus pamokai, jisai išėjo iš klasės ir išeidamas iš klasės uždainavo Pakelkime taurę linksmybių. Ir uždainavo žemu, gražiu, brandžiu balsu. Ir aš tiesiog nustebau, kad tokio amžiaus vaikas, kuriam dar tik tai turėtų prasidėti mutacija, jau dainuoja kaip geras baritonas dar tuo metu. Baby, we
no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Pirmiausia, jam didžiulė baimė buvo dainuoti, sakė, bijau net kalbėti. Ta baimė galbūt buvo įvaręs tas darželio laikais, jam yra kažkas pasakę, kad tu niekada nedainuosi, ar tu ten kažko nemoki. Ir jis, na, toks kuklus berniukas ir šitą dėjo į šalį savo pomėgį. Nors kaip sakė, kad jisai namuose dainuodavo. Na, tai mes pradėjom repetuoti su juo. Ir aš supratau, kad Marius moka save suimti į rankas, ko labai dažnas kartas būna trūksta vaikams šitoje ant scenos užlipę pasimeta. Nu, tai, kad ten pamiršta tekstą ar kažką, bet tiesiog net pažįsti savo to vaiko, kuris repeticijose daro viską, skamba emocingai. Ir kada atsiduria prieš komisiją, ir tai yra dainų dainelės, dažniausiai būna tie konkursai, galbūt ta komisija būna kažkokia, gal jie įsivaizduoja, kad ten sėdi kažkoks tai paniūręs dėdė, teta, kažką rašo, arba priešingai, pavyzdžiui, yra buvę, kad sako, mokytoja, įsivaizduojat, tas komisijos narys pažiūrėjo į mane ir nusišypsojo. Atrodo tokia smulkmena, bet vaikams tai yra didelis dalykas. Labai džiaugiuosi, kai vaikai gali suimti į save į rankas, kai aš sakiau visą laiką, kad eikite į sceną su galva. Dainų dainelė tam ir atsirado, kad iškiltų perlai žvaigždės. Ir man labai pasisekė, nes Raminta buvo mano mokinė. Ir kaipgi nepaskatinti jos parašyti dainą ir pačiai padainuoti dar kartu su draugėmis. Kaip smagu, kad yra tai startas talentingiam vaikam pajausti tą stiprumą scenos galią ir atsiskleisti. Ir mano, ir jūsų mokytoja yra ta pati. Aš užaugau su mokytoja Daiva Petrikienė, todėl aš labai noriu, kad mes kartu nueitume nuo scenos ir prieitume prie mokytojos ir dar kartą padėkotume žmonėms, kurie yra patys svarbiausi gyvenime. Labai džiaugiuosi ir toliau tęsiamų ryšių ir Ramintos su mūsų miestu, su mūsų mokykla, su mūsų asmeninė draugystė. Nes jinai dažnai grįžta į Ukmergę, čia vykdo įvairius projektus. Jinai pilna širdimų ukmergiškė ir skatina mūsų kultūrą. Kas, jeigu ne mokytojas, pirmasis parodo kelią į muziką, į grožį ir atskleidžia jį. O dainų dainelę, tai aš visą laiką lyginu
sportininkams yra tikslas visą laiką – olimpiada. Taip muzikoje, dainuose, dainų dainelė yra dainininkams. Kaip olimpiada, turi į ją patekti, kad galėtum tapti laureatu. Juk kiekvieno vaiko yra begalinė svajonė. O aišku, ir mokytojo. Tu Lietuva, tu mana, tu graži tėvynė. Lietuvė, tu mana, šalala gimtinė. Tu Lietuva, tu mana, tu graži tėvynė. Lietuvė, tu mana, šalala gimtinė. Būti, patirti, prisiminti. Būti, visų pirma, būti reikia šitai jubiliejiniai 50-ai dainų daineliai dar ilgus, ilgus metus, kad galėtume būti mes mokytojai. Antras momentas turbūt būtų patirti. Dalyvaujant tokiuose konkursuose, mes patiriam visko. Ir nesėkmes, ir džiaugsmus. Būna ir jaudulio, ir įvairių ašarų, kaip aš sakau, ir džiaugsmų. Ir patirti yra labai svarbu. Ir pralaimėti taip pat yra svarbu, nes tai augina mūsų sceninę ar vokalinę patirtį. Tik mūsų tyla tyliai šešėliuos. Širdim tą tylą nei lūpom daugiau. Trečias momentas galbūt yra prisiminti, nes prisiminti yra ką. Ir kaip aš sakau, tekė tikrai dalyvauti ne viename televizijos konkurso finale. Ir tada, kai išsijungia visos kameros, visos šviesos, kada tu persirengi visus koncertinius rūbus, ir tave pasitinka būrys. Va, vienais metais, pamenu, buvo du mišrūs ansambliai filmavosi. Ir stovi visi tėvai, visi vaikai, ir visi skanduoja ačiū, ačiū, ačiū. Nebijokim mokytojais būti, nes yra didžiulė garbė, didžiulis pasididžiavimas būti mokytoju, ypač šiuose dienose, šitame kontekste, nes be mūsų turbūt nebus ir jūs. Gerą 15 metų man teko su dainų dainele dalyvauti tiesiogiai kaip komisijos nariui ir pirmininkui. Nu, o toliau jau ruošiant vaikus, būnant Klaipėdoje kaip mokytojai, mokyklos vadovai ir šitos sąlytis tęsiasi iki šiol, tai patirčių yra labai daug, labai įvairių. Sakykime, iki dainų dainelės įsivaizduoti jaunuolį scenoje, ten 11, 18 metų, dainuojantį buvo neįmanomas dalykas, o po to nepaprastai pasikeitė jaunuolių supratimas apie jų raiškos galimybės, pasikeitė iš viso ir tas kultūrinis kraštovaizdis Lietuvos. Sovietmečio tai irgi buvo galimybė lietuvių kompozitoriam ir lietuvių mokytojam save išreikšti lietuviškai ir puoselėti lietuvių kultūrą. Ir tai buvo kaip ir tam tikras pasipriešinimas tam sovietinimui ir ideologiniai kultūrai. Dainelė niekada nebuvo labai jau ideologinė. Ir tarė margiai, negrįšim į žemę, kol josios kaunai ir pakalnės apkėmė. Ir dabar dainų daineliai yra kūriamos dainos ir atsiranda ir naujų mokytojų, ir, sakykime, ta kartų kaita jau įvyko, jau tų, reiškia, dainų dainelės laureatų vaikai dainuoja, tai ir, na, ir mūsų šeimoje ta kaita vyksta ir matosi. Atėję nauji veidai, dalyvauja dainų dainelės judėjime ir žmona Rūta, ir duktė Jonė. Taip kad dainų dainelė savo ilgamžiškumu, savo 50-mečiu, tikrai įrodė savo gyvybingumą ir verta gyvuoti turbūt dar 50 metų. Saulala.
paskutinis amplua, kurį pasimatavau, tai kompozitorės amplua ir mano mama, mano pagrindinė užsakovė yra. Tikrai perkandus yra dainų dainelės esmė, ko reikia, kokių cinkelių, tai teko ir vieną kitą kūrinį sukurti. Tai va, tai išbandžiau daug vaidmenų ir manau, kad jų atsiras ir dar daugiau, nes dainų dainelė yra tapus mūsų visų muzikavimo dalis. Nes kol tu kalbėjai, aš paskaičiavau, kad daugiau negu 20 metų tu esi dainelėje. Tai natūralu, kad ir tų tapatybių yra nemažai. Pati dainų dainelė, bet ir tikrai aptarinėjame, klausomės ir neretai tampa įkvėpimu ieškoti vat, panašių kūrinių, kokius išgirdai. Va, praeitais metais prisimenu ten iš viso ten su kažkokiais ten riaumojimais, ten buvo kažkokių ten tolimų tautų kūrinių, kur tikrai atrodo, nu net nesugalvotum eiti į konkursą, o televizijoje visai puikiausiai susiklausė toksai absoliučiai egzotiškas kūrinys. Tai manau, kad ta erdvėji laisvėja ir plečiasi ir galima dainuoti iš esmės turbūt praktiškai bet kokią muziką, kurią tikrai vaikai jaučia ir kurią gali padainuoti nuo širdžiai. Bet kokiu atveju turbūt, kad dainų dainelės ženklas yra kokybė repertuaro, kur jau labai kažkokio tokio paprasto, nudrošto kūrinio nedainuoja niekas, kad visi mokytojai visada paieško ir gal ir gerai, kad yra kas 2 metai dainų dainelė, nes tada turi galimybę tiesiog tuos metus laiko paskirti repertuaro paieško. Aš visada dirbau tik tai su tokiais mažais vaikučiais. Pirmiausia, mums labai svarbu atrasti tinkamą repertuarą. Ir tai būna iš tikrųjų mums iššūkis. Mano vaikučiai irgi sugeba jie dainuoti 2 balsais, bet tų dainelių mes neturim. Na, ir visi norim parodyti konkursui kažką tokio naujo, dar negirdėto, dar niekieno nedainuoto. Na ir tų naujų kūrinėlių paieška mane paskatino kurti dainelės vaikams. Dainelės mažiesiems yra labai specifinės. Kada rašau dainelę, aš atkreipiu dėmesį tai, kad būtų galimybė vaikučiams ir panaudoti vaikiškus muzikos instrumentus. Vaikų tas dainavimo diapazonas yra pakankamai nedidelis yra ir tos atlikimo galimybės labai ribotos yra. Taip pat, kiek jau ten turi tos galimybės, ten tų garsiukų, kiek jau vaikučiai gali išdainuoti, tai reikia ir ieškoti. Nemeluoja ir jeigu tai jiems patinka, tai jie labai ir įsijaučia. Metais tai buvo koncertas operos ir baleto teatre. Na ir iš to tokio jaudulio ir tokios vidinės įtampos, tai aš pati nepastebėjau, kad aš neteisingai apsiaviau batus. Nu tiesiog ne tos kojos tie mano batai buvo. Ir labai gerai jaučiausi. Ir aš pravaikščiojau operos ir baleto teatre. Ir per pertrauką, reiškia, ir praklausiau visą pirmą dalį. Ir to, kol tie vaikai nepadainavo, aš, sakau, gerai jaučiausi. Bet kaip aš pati galėjau gerai jaustis, aš dabar tai irgi stebiuosi.
Pabandykite apsiauti batus ne ant tos kojos. Scenoje fantastiško valso 17-metė solistė Monika Liubinaitė iš Klaipėdos Ąžuolyno gimnazijos vadovo Audriaus Janonio auklėtinė. Su Monika Liu susitikom netikėtai tuo metu Klaipėdos mokykloj. Pakvietė mane pakompanuoti choreliai. Ir tuo metu, man atrodo, buvo 7 klasė, jeigu neklysta. Ir ten tokia faina hebrytė buvo. Ir taip pat prisėdau ir ekspromptu ir viskas gaunasi. Ir Monika, vat, kai uždainavo, aš buvau apšalis. Tuo metu buvo, kas ant bangos ėjo, populiaru buvo Soul Music, nu ir aišku Happy Day. O čia su tuo ir vat, ėjome tą dainų dainelę, savotiška avantiūra buvo, kadangi dainų dainelės formatas buvo kaip visada toksai, ir mes galim sakyti, kaip pionieriai ėjom su tą Happy Day. Monikai nereikėjo mokytojai, jinai pati man užduodavo tą vaibą, kaip dabar madoj sakyti. Aš manyčiau, kad bet kokia didelė scena, o dainų dainelė tai labai didelė scena, jinai par kitaip įtakoja žmogaus kelią muzikinį. Prieš 10 metų mes tikrai mažiau liaudės dainavom. Galbūt aš kaip pedagogė šiek tiek save kažkaip kitaip atradau, nes aš pamačiau, kad liaudės daina galima vystyti apskritai vaiko visą muzikalumą. Prigimtinį vaiko muzikalumą geriausiai vystyti per liaudės dainas. Tik tai reikia parinkti jam suprantamas dainas. Manau, kad liaudės daina tikrai išliks ilgai. Tik tai mum patiem kaip mokytojam, pedagogam reikia rasti tą cinkelį mažytį, kurį įpynus mes vaikus uždegame. Ir jie tikrai natūraliai priima tą dainą ir natūraliai ją pamilsta. Ir atlieka natūraliai. Laureatais skelbiami Klaipėdos rajono Gargždų kranto pagrindinės mokyklos vokalinis ansamblis Bangelė, kuriam vadovauja mokytoja Rasa Linkienė. Labai džiaugiuosi, aišku, kad vaikai supranta ir darbo prasme, ir nejaučia kančios. Manau, kad tas, kas nemyli dainos, jam net neverta važiuoti dainų dainelę, nes jis pasirodys tik vieną kartą.
Nežinau, ar tai yra kažkoks sutapimas visatoje, ar likimas toksai, bet aš va pamenu, kai mes parsivežėm iš ligoninės Moniką ir jinai buvo neramus vaikas ir jos neidavo užmigdyti. Tu dainuoji pupa, jinai net nereaguoja, žiūri didelėm akim į tave. Jokios reakcijos, net nesiruošia miegoti, verkia arba žiūri. Tai galvoju, nu ką čia padainuoti? Ir aš uždainavau, girdėjau verkiant mažą vaiką, jis gailiai prašė mamos, nupirk mamytę man žirgelį, aš juos įginti Lietuvos. Ir šita liaudės daina tapo jos lopšinė. Lopšinė, per kurią jinai užmigdavo, kurią jinai dainavo, tai buvo jos pirmoji liaudės daina. Ir jeigu neklystų, jinai neseniai tos dainos šiek tiek kažkokią interpretaciją darė. Internetinėse platybėse teko išgirsti. Aš jos įginti Lietuvos. Dabar, kaip pasakyčiau, arba tada manęs paklaustų, tu žinai, kad po 50 metų šitas konkursas gyvuos, aš būčiau pasakęs, nu čia tikrai yra nesąmonė. Ir dar, kad man pačiam reikės pasakoti apie tą dainų dainelę, aš tikrai sakyčiau, čia kažkas yra kažkoks stebuklas. Bet šiandien aš vat stoviu prieš kamerą ir tikrai kalbu apie dainų dainelę. Ir tikrai nuočiadžiai pasakysiu, dainų dainelė gyvuoja 50 metų. Nerealu. Šiuo komerciniu laikotarpiu Lietuvoje yra daugybė konkursų, bet tokio konkurso, kaip yra dainų dainelė, vis dėlto tikrai nėra. Pirmas dalykas, kas yra džiugu, keli turai vaikai dainuoja be jokios įrangos. Mes, ta prasme, girdim vaikų tikrą, natūralų garsą. Vaikus vertina tikrai profesionali komisija. Vertinimo kriterijai tikrai yra, nu, pasakyčiau, labai apgalvoti ir vaikai vertinami visapusiškai. Balai tie rašomi tikrai ne iš kažkur iš galvos, bet kiekvienas tikrai vaikas yra išklausomas, neveltui yra keli turai. Tai yra tikrai nekomercinis renginys ir turbūt vienintelis konkursas, už kurį dalyviai neturi mokėti. Ir man netgi buvo tokia istorija, 91 metais mes padarėm sodauto tokį mano aranžuotą sutartinę. Ir kaip tada pamenu, reiškia, komisija pasakė, na, Novikai, tu dainuoji džiazą, tu ir dainuok džiazą, bet sutartinė, ne, šitą tegul dainuoja liaudininkai. Ir kas džiugu, kad ta sutartinė dabar skamba visam pasaulyje. Aš tikrai noriu palinkėti, kad vaikai ir mokytojai ruoštųsi. Nors kiti sako, kad dainų dainelė jau atgyvena, tai yra pasenęs konkursas, nieko panašaus. Aš jums pasakysiu tikrai, kad daug tų vadinamų žvaigždžių prodiuserių klauso dainų dainelę.
iš jos kartu ir mokosi, ir žiūri, kasgi galėtų tikti, su kuo galima būtų po to dirbti ir iš ko galima padaryti tikras atseit jau mūsų tokias televizinės žvaigždės. Ir nors dainų dainelė seka savo pamatinėm vertybėm, vis dėlto labai smagu, kad jinai keičiasi. Programa žymiai tampa įvairesnė ir vizualiai praeitoj dainų dainelėj tai apskritai, na, tiesiog gremi apdovanojimai. Labai smagu vaikam užlipti į tokią šventišką didelę sceną, tai visų pirma yra šventė, o dar joje dainuoti. Dainų dainelės konkursas dar ypatingas ir tuo, kad programoje būtina dainuoti liaudies dainą. Apie kunklalius su orkestru dainavo mano Eldo merginos ir jos sakė, tai buvo nereali patirtis, tai buvo nerealus jausmas, tai buvo turbūt pats didžiausias dalykas, ką jos išsinešė iš apskritai savo to viso muzikinio kelio. Dainelė tai istorija, dainų dainelė tai grožis, dainų dainelė tai vaikai, dainų dainelė tai muzika, dainų dainelė tai publika, tai yra ta dirva, iš ko išauga apskritai mūsų visa muzikinė kultūra. Dainų dainelė tai pagaliau yra prestižas. Tai yra vienintelis konkursas, kuris yra toks sudėtingas, toks įvairiaplanis, toks įvairia žanris ir kuris prasidėjęs 74 metais, šiandien gali švęsti savo 50-metį, tai yra fantastika. Prende forza poco a poco, volanciali loco loco, sembra il cuore la tempesta, che ne sente la foresta, ma fischiando, brontolando, e di vado l'orcelar, alla pinta che scoppia, si propaga, si raddoppia, e produce l'esplosione. So siehst, nicht jüdisch, spaß doch nicht das Zeug. Gib ein Zeichen, prost auf Jiddisch, 1, 2, 3. Aber hier der Adam, wer hayat rechem, hier der Jacht Adonai, zur Olamim. Oh ja, bai, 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 bai. Ya ba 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 ya ba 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 ya ba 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 ba.
Kai aš pradedu groti, tėtis sako, kad man dar viskas prieš akis. Ir dainų dainelė dar tikrai bus.